Sveiki visi. Šiandien perskaitysiu keletą straipsnių. Pirmąjį straipsnį paimsiu iš Wikipedijos ir toliau ar yra sąsajos su sekančiais straipsniais, pabandykite apie tai kiekvienas pamąstyti asmeniškai. Gerai, pradėkime. Wikipedia. Oxitec. Oxford Insect Technologies. Yra Jungtinėje karalystėje įsikūrusi, ją priklausanti biotechnologijų įmonė, kurianti genetiškai modifikuotus vabzdžius. Juos kuria tam, kad padėtų kontroliuoti vabzdžius. Genetiškai modifikuotos populiacijos veikia kaip gyvas insekticidas. Destruktyvūs vabzdžiai kontroliuojami nenaudojant insekticidų, nes jie gali sukelti nepageidaujamą šalutinį poveikį. Bendrovė teigia, kad jos populiacijos kontrolės metodas yra efektyvesnis už insekticidus ir draugiškesnis aplinkai. Beje, į straipsnius paliksiu nuorodas, galėsite pasiskaitinėti patys. Visko iš eilės tikrai neskaitysiu, bet kai kurias ištraukas pacituosiu. Taip, gerai. Bandymai. Oxitec savaime ribojančios uodų technologijos, kurių numeris OX5034 kartos bandymai buvo pradėti 18 metų gegužės 23 dieną Indija Tuboje, Brazilijos San Paulo valstijos savivaldybėje. 2006 metais Arizonoje bendrovė eksperimentiniu būdu išleido sukurtą rausvą kirmelę. Toliau Oxitec 2017 metais Niujorke išleido genetiškai modifikuotą deimantinį drugį. Žodžiu, modifikuoja visokius vabzdžius ir leidžia į laisvę. Gerai, toliau. 2020 metais valstijos ir federalinės valdžios institucijos patvirtino, kad Oxitec uoda, kuris turi štai tokį kodą OX5034, naudotų Floridoje. Bendrovė teigė, kad jau be problemų išleido daugiau nei 1 milijardo uodų. 21 metų balandžio mėnesį 6 vietose buvo padėtos dėžės su uodų kiaušiniais. Jie išsirita per 12 savaičių ir buvo tikimasi apie 12 tūkstančių patinų, iš viso 144 tūkstančių. Antrajame etape per 16 savaičių buvo tikimasi beveik 20 milijonų uodų. 22 metais 5 milijonai paleistų uodų smarkiai pakeitė populiaciją. Pranešama, kad visos patelės, paveldėjusios mirtiną geną, mirė nesulaukusios pilnametystės. Bendrovė taip pat pranešė, kad susijusi mutacijų plitimas apsiribojo nedideliu plotu. Toliau, centrinis slėnis. 22 metais EPA pareigūnai patvirtino 2,4 milijardo Egipte patinų paleidimą centrinėme slėnyje. Žodžiu, manau kaip ir aišku, kuria genetiškai modifikuotus vabzdžius, kad šie kaip ir mažintų laisvėje esančių vabzdžių populiaciją. Kai kurie gyventojai su tuo nesutiko ir jie nerimauja dėl uodų įkandimų. Bet nepaisant to, kad Oxitec paleidžia uodų patinus, o kaip žinoma uodų patinai, nesikandžia ir neturi tam skirtų burnos ertmių. Na bet jie kaip suprantu dauginasi, o kas po to iš to išeina? Manau toliau bus šiek tiek aiškiau, kai perskaitysiu keletą kitų straipsnių. Žmonės nepatenkinti eksperimentų grasina jį sužlugdyti. Jie grasina užpildyti uodų paleidimo dėžutes kažkokiu tai kloroks. Tai tiek, esmė kaip ir aiški. Viso straipsnio tikrai neskaitysiu. Komentaruose rasite nuorodą, galėsite perskaityti visą. Pereikime prie kito straipsnio. O tas straipsnis bus Pasaulio sveikatos organizacijos tinklapyje. Taigi, pasaulinės arbo viruso iniciatyvos pradžia. Pasaulio sveikatos organizacija džiaugiasi galėdama paskelbti, kad kovo 31 dieną 13 val. Vidurio Europos laiku pradedama pasaulinė arbo viruso iniciatyva. Matote, jie džiaugiasi. Narių atakojų platinami virusai arbo virusai, tokie kaip dengės karštligė, geltonoji karštinė, chikungunija ir zikos virusai. Tai yra dabartinės grėsmės visuomenės sveikatai. Tai yra atogrąžų ir subtropikų srityse, kuriuose gyvena maždaug 3,9 milijardai žmonių. Šių arbo virusų, ypač Aedes uodų pernešamų, protrūkių dažnis ir mastas visame pasaulyje didėja, nes tai skatina ekologinių, ekonominių ir socialinių veiksnių konvergenciją.
Pasaulinės arba viruso iniciatyvoje yra integruotas strateginis planas skirtas kovoti su naujais ir vėl atsirandančiais arba virusais, turinčiais epidemijos ir pandemijos potencialą, sutelkiant dėmesį į rizikos stebėjimą, pandemijos prevenciją, pasirengimą, aptikimą, reagavimą bei partnerių koalicijos kūrimą. Ši iniciatyva yra pasaulio ekstremalių sveikatos situacijų programa. Žodžiu, esmę, manau, supratote. Pereikime prie dar vieno straipsnio. Dar vienas straipsnis yra Jungtinių tautų puslapyje. Beje, straipsniai yra gan švieži. Šis straipsnis yra 22 metų kovo mėnesio. Kai kurios žodžius teks keisti dėl žodžio laisvės. Žodžiu, Jungtinių tautų sveikatos agentūra pradeda pastangą stabdyti naują pasaulinę demiją. Arba virusai daugeliui mūsų nėra žinomi, tačiau beveik 4 milijardams žmonių jie kelia mirtiną grėsmę. Todėl Jungtinių tautų sveikatos agentūra ketvirtadienį pradėjo planą, kaip užkirsti kelią jiems sukelti naują demiją. Labiausiai paplitę arba virusai iš tikrųjų yra kai kurios pavojingiausios pasaulyje uodų platinamos ligos. Tokios kaip dengė, geltonoji karštinė, chikungunija ir zika. Jie kelia nuolatinę ir didžiulę grėsmę sveikatai tropinėse ir subtropinėse planetos dalyse. Nors, pasak Pasaulio sveikatos organizacijos, visame pasaulyje daugėja arba virusų protrūkių. Suvienyje jėgas. Pasaulio sveikatos organizacijos nepaprastųjų situacijų programos vadovas daktaras Maikas Ryanas, sveikindamas šį žingsnį, paaiškino, kad šis schema leis sveikatos priežiūros institucijoms kovoti su plačiomis bei susijusiomis grėsmėmis, kurias įvairiose šalyse kelia dengės karštinė, geltonoji karštinė, chikungunija ir zika. Ir manau, toliau neskaitysiu, kaip matome, jie sako, jog gali būti vėl nauja. Štai tokia demija. Na gerai, pereikime prie 3 straipsnio. O tai gerai žinomas tinklapis Gavi. Beje, apie Gavi jau dariau įrašą. Jį galite rasti mano Telegram kanale arba Rumble. Nuorodas paliksiu komentaruose. Ten galėsite arčiau susipažinti, kas yra Gavi. Ir kągi jie rašo. Kita demija – chikungunija. Dėl klimato kaitos tigrinis uodas, nešiojantis chikungunija virusą, dabar keliauja į naujas buveines Europoje ir Amerikoje. Tai reiškia, kad kadaise buvusi atogrąžų lyga netrukus gali tapti pasaulinę demijos grėsmę. Įdomu, ar ne nuo modifikuotų vabzdžių? Na, bet čia tik konspiracijos teorija. Rugpjūtis Italijoje dažniausiai reiškia vieną – atostogų laiką. Tačiau 2007 metų rugpjūtį mažame Kastiglione di Cervija kaime Šiaurės Italijoje susirgo vienas po kito, pasireiškė aukšta temperatūra, raumenų skausmai, išsekimas ir nepakeliamas sąnarių skausmas. Vietos gyventojai iš pradžių kaltino imigrantus iš Azijos ir Afrikos atnešus atogrąžų ligą. Tačiau iš tikrųjų kaltininkas buvo tigrinis uodas, pavadintas taip dėl savo skiriamų juostelių – tropinis Aedes albopictus uodas. Šylantis klimatas atnešė uodus iš įprastų atogrąžų buveinių į naujas veisimosi vietas Europoje. Uodai vis labiau paplito Europoje ir pasiekė šiaurę iki Prancūzijos ir Šveicarijos. Tačiau nors šie uodai buvo atsakingi už šios paslaptingos ligos plėtimą, jie vis tiek turėjo kilti iš kažkur ar kieno nors. Šiuo atveju nulinis pacientas buvo italas, atvykęs į Keralą, Indiją ir ten užsikrėtęs. Jis parsivežė chikungunija virusą namo. Kai jam įkando uodas, jis pasiėmė virusą ir pradėjo jį platinti kitiems žmonėms. Kai uodas užsikrečia chikungunija, jis gali ją platinti likusį gyvenimą. Tai yra vidutiniškai apie mėnesį. Nustačius, kad virusą platina uodai, sveikatos apsaugos pareigūnai sustabdė epidemiją, purkšdami insekticidus. Jie taip pat ištuštino fontanus bei lietaus vandens surinkimo statines, kad uodai nesidaugintų. Iki ligos protrūkio pabaigos buvo užsikrėtę apie 200 žmonių. Šiandien dėl mirtinos klimato kaitos ir globalizacijos derinio chikungunija ir kitos uodų platinamos ligos kelia demijos grėsmę, nes uodai randa naujų buveinių, o išaugusios kelionės gali reikšti, kad žmonės į savo šalį atsineš naujų ligų.
Taip pat lyga nuolat stebima Afrikoje, Tanzanijoje, Azijoje, taip pat buvo protrūkis Europoje, bei buvo užfiksuota Amerikoje. Demijos grėsmė. Chikungunija jau buvo demija, nors ir nepaveikė pasaulinės šiaurinės dalies. 2004 metais didelis protrūkis Kenijoje. Išplito į Indijos vandenino ir Azijos salas ir sukėlė demiją. Ji truko kelerius metus ir sirgo daugiau nei milijonas žmonių. Tačiau yra pavojus, kad ji gali tapti endeminiu Amerikoje ir galbūt kai kuriuose Europos dalyse, nes klimato kaita sušildo šiuos regionus ir suteikia naujų buveinių uodams. Tai reiškia, jog didėja tikimybė, kad sulauksime kitos demijos. Kaipgi kitaip? Ai, gerai, toliau dėl diagnozavimo. Taigi, diagnozavimas tai yra vėl tas pats PGR metodas. Na kaipgi kitaip, ar ne? Kaip jau minėjau, galėsite perėję per nuorodą pasiskaityti viską išsamiau. Taip pat kalbama apie vakcinas, ar yra gydymo būdų ir vakcinų. Nors vaistų nuo chikungunija dar nėra, jau yra bandoma keletas kandidatų. JAV nacionalinio alergijos ir infekcinių ligų instituto išbandytos vakcinos, nes jose naudojamos į virusą panašios dalelės. Jau antros fazės rezultatai pernai parodė daug žadančius rezultatus ir atrodo, kad jie yra saugūs ir gali sukelti tvirtą imuninę atsaką. Tai truko mažiausiai 16 mėnesių. Dar viena vakcina vadinama Valneva. Ji jau eina trečią bandymų fazę JAV. Specialių gydymo būdų nėra. Tačiau atmetus dengės karštiniam, sanarių skausmui gydyti gali būti naudojami prieš uždegiminiai vaistai. Gerai, eikime toliau. Kaip galėtume sumažinti riziką ir užkirsti kelią demijai? Tai geresnė diagnostika, terapija, vakcinų ir vektorių kontrolės tyrimai bus svarbu siekiant užkirsti kelią demijai ateityje. Be to labai svarbu sukurti patikimas stebėjimo sistemas, skirtas stebėti chikungunija cirkuliaciją. Kitaip tariant, kiekvienas mūsų žingsnis turėtų būti sekamas, juk jie jau turėjo iš ko mokintis. Žodžiu, straipsnius kaip ir dalinai perskaičiau, toliau išvadas darykite patys. Stengiuosi tai daryti atsargiai, nes YouTube'ui pakanka vieno netokio žodžio. Tai manau tiek, kiek tarp pirmojo Wikipedijos straipsnio sąsajų su sekančiais trim, spręskite patys. O aš jums linkiu geros dienos ir iki kito karto.